Labas vakaras ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę Betsafe Lietuvos krepšinio lygoje Bilbao klubą Regimantos Minioto. Oi, kokia Šiaulių ataka! Laukia Kamolius Martynas Varnas, kiek pavėlavo su perdavimu jam komandos draugai, tačiau metų naudingiausias lygos krepšininkas. Gražiai dalinasi Kamoliu Riprienų krepšininką Mindaugas Ušinskas, jis savo karjerą praleidęs Prienų ekipoje. Fridriksonas dar kartą ir dar kartą taikliai. Mato varas Fridriksonas prieš gyvo pataikyti. Mindaugas Lukauskis skrajoja. Nematome ant parketo Markiso Raito. Kol kas ant suolo jį laiko Mantas Šernis. Mindaugas Ušinsko taiklus tolimas metimas. Dar vienas tritaškas. Šįkart Ernestas Jongus. Staigia tolimą šūvį. Ekipoje turi ir Andy Lytas. Surinkęs pirmajame kėlinyje Denysa Greštynina. Paketo Ernestas Jongus, koks jo perdavimas. Justas Formalavičius. Galingai. Prienas jau per anksti patikėjo pergalę jo auklėtinį ir dėl to buvo šioks toks atsipalaidavimas rungtynių gale. Dabar ataka, kokias mėgsta Prienus, bet galingas eina ratų bučio dėjimas. Tiek laiko belieka, Greštininas 3 sekundėms likus metai pataiko tolimą metimą. Išlaiko Šiauliai ir toliau. Šio Martynas Varnas sustabdo, eina ratų būti. Šeštadienį prieš Panevėžį Lietkabelį. Tubutis iš toli, pataiko tolimą metimą. Svarbus tritaškis. Ir tuo sėkmingai pasinaudoja. Čia Jonas Mokštė! Van Lytas pataiko tolimą metimą, labai svarbus tritaškis. Galime prisiminti dvikovoje sekmadienį sezono rungtynę sužaidė Van Lytas, o čia Dominikas Domarkas uždaro. Justinas Jokminas iš kampo, taiklus jo šuvis iš toli. Laužia prieš Jokminą ir įveikia Justino Jokmino gynybą. Andy Lytas toks jo dėjimas. Tomas Digbe ir jo skrydis ir Šiaulių. Ištampo čia varžovų gynyba Prienai. Laiko dar tikrai yra, perima kamolį Prienus, bet Justinas Jokminas Prienus, bet bandydami greit užpulti varžovus. Simona Rūpauska klaida. Friedrichsonas iki galo, čia Varnas iš toli pataiko tolimą metimą ir panašu, jog deda tašką. Šis nepavyksta. Greitą ataką pasileidžia Šiauliai. Mindaugas Lukauskis uždaro rungtynes 2 taškais iš po krepšio ir švenčia Šiaulių krepšininkai 95-86. Toks galutinis rungtynių rezultatas čia Šiaulių arenoje. Savo 4tąją pergalę iškovojo Šiaulių krepšininkai.